šiandien 80 metų tą mūšį. Mm. Tai vakar buvau pakviestas į sedą. Taip. Ten vyko gražus renginys ir toks užsakymas buvo, žinai, padaryti pranešimą bažnyčiai. Božnicai. Nu. Okay. Tai aš sakau, žinai, gal galima į ambonų įlipti. Sako, galima. Nu, bet galvoju, gal nereikia būti žuliam, žinai. Mm-hmm. Bet būti įdomu. Taip dar nebuvo. Bet tam tikra ambona yra čia. Nes tu atsistoji aukštai ir visus matai iš viršaus. Kaip dievas. Nu, gal kaip koks nors angeliukas. A, kaip parašiutininkas. Parašiutininkas. Tam tikroji fazė. Tam tikroji fazė, jo. Tai va, bet aš galvoju, kad vis tiek kažkiek sėdėjau, dirbau ir dar toks jubilėjus, galvoju, reikia apie tai gal pašnekėti su mūsų žmonėm, žinai, papasakoti. Tai va, tai pradėsiu savo pasakymą nuo to, kad daug žmonių maišo. Tėvynės apsaugos rinktinė su vietinė rinktinė. Nu, galvoju, kad tai tas pats. Uh-huh. Tai nėra tas pats. Tai yra truputėlį susiję dalykai, bet iš esmės tai yra atskas reiškinys ir dėl to apie jį reikia atskirai kalbėti. Uh-huh. Tai va, tai situacija tokia, toks trumpas įvadas, kad 1943 metais rusam pavyko atsilaikyti Kursko mūšį. Jie nesutriuškino vokiečių kariuomenės, bet jau iš esmės parodė, kad jau vokiečiai nebegali nieko padaryti. Ta prasme, atėjo toks laikas. Sovietmečių sakydavo esminis persilaužimas, žinai, taip toliau, bet čia politika yra. Iš esmės, situacija tokia, kad iniciatyva perėjo į rusų rankas. Jie jau buvo Stalingrade, buvo perėmę, bet čia antrą kartą perėmė. Na ir vokiečiai jau suprato, kad kažką reikia daryti. Nes tos kreivės, kurios rodė, kiek kas gamina tankų, aišku, tuo metu jie jų neturėjo, bet ir pagal situaciją fronte jau matėsi, kad rusai gamina tankų žymiai daugiau ir gauna paramos iš Jungtinių Amerikos valstijų tiek, kad jie nebegali konkuruoti skaičiais, kokybė šiek tiek, ir kad jiem reikia ką nors galvoti. Reikia iš esmės permastyti karo konceptą. Reikia pergalvoti savo politinę sistemą ir taip toliau. Na ir žinoma, kad tokie kraštai kaip Lietuva, kurie visiškai reiko pajungti ir ten generaliniai tarėjai vykdo uoliai, reiškiasi, vyriausio ten reiko vado valiai, iš esmės, kas Lietuvoje buvo 43 metais, jie jau pradeda ieškoti, kaip čia jiems situaciją pagerinti. Nes visi bandymai kurti Lietuvių SS ten diviziją ir visi kiti nedavė jokio rezultato, nes Lietuvos antinacinis rezistencinis judėjimas veikia puikiai. Tarp kitko, apie jį yra paskutiniu metu per mažai išnekama. Tikrai buvo gerai padaryta sistema, visi ten vieni su kitai išnekėjo, pasako nichts ir nichts, žinai, ir viskas, ir nevyksta niekas, žinai, ir boikotavo visus tos dalykus. Tai vokiečiai visaip ten sugalvojo ir mobilizacijos būdus ir kitokius, bet iš esmės neveikia. Nu ir jie suprato, kad jiem reikia kažkokią tai, nu kažką tai, kažko ieškoti. Nu ir tai aišku ir mūsų žmonės irgi pajuto, kad jau keičiasi politika, sustojo žmonių išvežimas į darbus Vokietijai. Nu to prasme jau kažkas pasimatė, žinai, ženklai, kad situacija keičiasi. Galų gale žmonės labiau sukalbami Vokietijoje, jie pradėjo kalbėtis su mūsų atstovais. Na ir čia Kazys Škirpa yra gerai aprašęs tą situaciją, kad jis jau pajuto pasikeitusias nuotaikas Berlyne ir pradėjo daugiau kalbėti su Vokietijos kariuomenės atstovais, nu, kurie rodė ženklus, kad kažką tai čia gal pavyktų kartu padaryti. Na ir tada natūraliai, reiškia, tos kalbos atvedė prie tam tikro koncepto, kad iš esmės būtų galima sukurti kažką tai panašaus į Lietuvos kariuomenę, kuri turėtų lietuviškus ženklus, kuri kariautų Lietuvos teritoriją, klausytų Lietuvos vadų. O tai tokie esminiai punktai turbūt, kurie buvo tenai jau suformuoti. Na ir kadangi Škirpai dar pavyko ir į Lietuvą atvažiuoti, ten reiškia, nu, motinos lankymo tikslų, tai ten tomis idėjomis buvo pasidalinta, kad Berlyne yra palankios nuotaikos iš esmės. Na ir čia esanti Vokietijos vadovybė, jis pradėjo ieškoti žmogaus, kuris galėtų būti tas, kuris pakviestų ir ateitų. Tai su Stasiu Raštikiu buvo kalbama. Jis ten visaip, reiškia, turėjo daug abejonių. Nu, bet ypatingas tas pasirinkimas buvo generolas Povilas Plechavičius. Nu, kuris buvo žinomas savo kietą laikyseną, reiškia, tokia bent kompromise, jo žmonės pasitikėjo. Na ir jis iškėlė tas sąlygas, aukščiau minėtas, kad turi būti taip ir ne kitaip. Ir principe buvo pasakyta gerai, kaip jisai sako, susitarėm. Ir vasario 16 paskelbė
kad yra šaukiami vyrai į vietinį rinkinį. Kiam trečių? 44. Kaip tai, okay. Ir tada iš kažkur atsiranda tiek žmonių norinčių tarnauti, kad netelpa į tuos numatytus etatus. Netelpa 20 batalionų planavo suformuoti, dvi mokyklas, karininkų, puskarininkų, reiškia, nu rimtai paruošti kariomnę, nes buvo galima tikėtis, kad 44 metų vasarą bus rusų puolimas, tai jeigu vasarį pradeda kovo, kažkoks tai ten jau komplektavimas, nu nuo balandžio bent jau kokie 3 mėnesiai gautųsi tokio, nu, kažkokio parengimo. Nes daug kas įsivaizduoja, kad kariuomenė yra sukūrima per savaitę. Nu, išrikiuoja, išduodi šautus, aprengi ir jau priesaiką davė ir jau kariai. Tai nieko panašaus. Mūsų irgi dabar kariuomenėgi 9 mėnesiai yra ir tai labai teisingai. Nes 3 mėnesius ruoši žmogaus didelius įgūdžius, 3 mėnesius išmokai specialybės kažkokios ir dar 3 mėnesius ruoši į padalinio sudėtį. O ir viskas, 9 mėnesiai. Nu, tai čia karo metu pagreitinta tvarka, nu, bet vis tiek 3 mėnesiai reikalingi. Greičiau nebuvo. Na, bet, reiškia, tas entuziazmas, su kurio lietuviai stojo tarnauti vietinį rinktinę, tarp kitko mano tėčio brolis tenai dalyvavo, vat ir giminės istorija. Tai jie tada išsigando. Sako, palauk, kas čia vyksta? Kodėl prieš tai niekas čia nevyko, niekas čia nieko nesiregistravo, dabar staiga toks skaičius. Nu ir tada... Čia vokiečių išsigando. Ir gal ne vokiečių kariomnė, nes vokiečių kariomnė kaip ir pliusas. Ok. Bet išsigando ta biurioji nacionalsocializmo pusė. Mm. Tai žinai, man tai patys blogiausi žmonės tenai, tai yra nu, nacionalsocialistų ten partija, bet ypatingai Himmleris. Dieve, tai čia tas nu, blogis, ne, va, šito. Tai jis atvažiavo į Lietuvą, pažiūrėt, kas čia vyksta. Jis pamatė, kas čia vyksta, sako, čia nieko panašau, čia ne vokiečių draugai renkasi, čia renkasi Lietuvos kariuomenė, čia jie nori eilinį kartą, kaip ir 41 metų sukilimą atskirą valstybę padaryti. Ir jis vienu žodžiu užtraukė rankinį, kuris pasireiškė, kad čia buvo paskirtas vyriausių tuo vidaus, sakykime, reikalų ministru arba tuo žmogumis, kuris čia viską valdė, visokius gestapus, tokį generolą majorą Hintzę. Tada pavardė čia keiksmažodis buvo, žinai. Nu ir iš karto jis tik atėjo ir iš karto prasidėjo problemos. Tai sunkiai komplektuojasi, tai nėra ginklų, tai valgyti nėra ką, tai vėl, nu vien žodžiu, tu jau tik, kad tu dirbi, bet tau visokiais būdais trukdo. Na ir ten buvo, reiškia, pagal tą sutarimą vadai lietuviai, nu bet ten prie atskirų tų batalionų buvo paskirti vokiečių ryšių karininkai. Nu natūraliai, kad susikalbėtų su vokiečių kariuomene. Tai tie karininkai ten pradėjo akivaizdžiai komanduoti. Pradėjo reikštis, pasidėjo tų batalionų siuntimas į rytų Lietuvą, kad eitų į kovą su Lenkų partizanais, kas visiškai nebuvo lietuvių interesuose. Ir net Plechavičius mini, reiškia, savo paaiškinom rašte, kad jis netgi turėjo kontaktą su armija Krajovo atstovais, kad, nu, hebra, čia ne mūsų, nekariaukim, čia dabar ne laikas ir ne vieta. Mhm. Dabar mes turim kaip tik kuo greičiau atsikratyti, reiškia, na, visų pirma, apsiginti nuo bolševikų, čia pirma eilis uždavinys, o paskui vokiečiai čia nemžini, žinai. Ir tokiu būdu, reiškia, tas nu, prasidėjo toks, ir aišku, tada generolas bandė valdyti, galų gale pasakė ultimatumą, kad jeigu taip yra, jisai išeina. Na ir tada buvo suareštuotas su visais mąstančiais karininkais ir išvežtas į Salaspilio koncentracijos stovyklą, o ta visa kompanija su jie žiauriai pasielgė su vietinė rinktinė. Berods 4 batalionai buvo nubausti, kai kurie iš jų decimuoti, kas 10 sušaudamas. Įsivaizduoji, tokia bausmė. Ne, čia iš Romėno atėjęs. Jo, už tai, kad reiškia blogai kariavo su Lenko kovcais, bet jie net ir nesiruošė kariavo su Lenko kovcais. Nu, to prasme, ir ten žinai, ne dėl to jie susirinko. Jie rinkosi ginti Lietuvos nuo bolševikų. Čia buvo jų uždavinys. Nu ir vienu žodžiu, kiti ten pabėgo, kai kurie su ginklais ir su uniformom, kiti be ginklų ir be uniformų. Vienu žodžiu, čia buvo toksai, o tie, kurie nespėjo, tai tuos ir nesušaudė, tuos surinko iš už Vokietiją ten saugoti aerodromų ar net darbam kai kurios. Tai vietinės rinktinės istorija prasidėjusi vasario 16, baigėsi gegužės mėnesį. Su labai liūdnom pasiekmėm ir nu, visiems buvo pamoka, kad su šitais vokiečiais geriau nedraugau. Na ir kas iškirpa, reiškia, jisai šiaip kreivai žiūrėjo į šitą projektą, nes sakė, su jais nieko nereikia kurti, kol neturėsim pažadų dėl Lietuvos nepriklausomybės. Tai jį irgi suėmė ir pasodino į tokį nu, tokį keistą vietą, tokį viešbutį, kuris buvo realiai kalėjimas. Mhm. Ir ten sėdėjo daug įvairių prancūzų, ten kitokių diplomatų. Nu, tai toks ypatingas statusas, bet vis tiek kalėjimas, ne kitaip. Tai, vienu žodžiu, šitų žmonių neliko.
o tuo tarpu reikalai nestovėjo vietoj. Birželio 4 dieną išsilaipina Normandijoje desantas. Ir tas desantas įveikia ten tą atseit neįveikimą Atlanto pylimą, kur neįveikimų sistemų nėra, jinai buvo labai plona toj vietoj, praktiškai tik pakrantė zoną, patirdami nuostolius, bet jie išsilaipino. Na ir vokiečiam neišvengiamai reikia kariauti dviem atvirais frontais. Kodėl sakau dviem atvirais? Užtat, kad kai sovietai sakydavo atidarė antrą frontą, tai iš tikrųjų tas frontas senai buvo atidarytas. Jisai buvo Šiaurės Afrikoje, paskui Italijoje. Bet esmė ta, kad ten yra kalnuota vietovė ir ten sustabdė tą judėjimą. Ten vokiečiai rengė tokias gynybinės linijas ir ten sustabdė, jis negalėjo prasiveržti. O Normandijoje, kai išsilaipini, tai praktiškai jokių rimtų kliučių iki Ardienų ir nėra. Nu, ten viena kita upė, bet ten tokios nesminės, reiškia, tos upės gali ten jas apeiti arba forsuoti. Tai vienu žodžiu, prasidėjo vokiečių nelaimės, nu, kadangi taigi bus sąjunginės valstybės. Dalinosi šitą informaciją, tai natūraliai, kad tuo pačiu metu prasidėjo sovietų operacija Bagrationas. Nu, kuri ta operacija nuėjo toli. Praktiškai armijų grupė centras buvo sunaikintas. Kaip dalinys, reiškia. Ir ten šiauriai, tai jie laikėsi Latvijos Estijos teritorijai, nes ten yra patogų gintis, ten yra tokios linijos, aiškia, kur gali laikytis, ypatingai Estijai, man čia šiemet kaip tik pavyko būtent prie Narvos, yra tokie kalniukai, bet tokios dominuojančios aukštumos, ten yra šiokios tokios vandens kliūtis, buvo įrengti inžinieriniai pasipriešinimo lizdai ir labai neblogi karininkai pasodinti, buvo ten vadovautai, jie neįveikė tos sistemos taip lengvai. Įveikė jau praktiškai išsiemus visas gynybos galimybės. Tai ten atsilaikė. O čia jau centre, Baltarusija, Lietuva, centrinė Europos lyguma, žinai, čia nelabai tu ką ir padarysi. Na ir jie taip ir nuėjo. Tai ten tokie desperatiški bandymai buvo vokiečių gintis, ten Kaune, Vilniuje, ten tose miestuose tvirtovėse, realiai kas iš to apsupa gerus karius ir baigta, ir jie nebekovingi. Čia labai klaida buvo tos tvirtovės. Jeigu tos tvirtovės remtųsi gamtos kliūtis, tai gal būtų kokia tai prasmė. O dabar žinai, nu kas iš to. Tai vienu žodžiu baigėsi tik tai tada tasai polimas, kada rusai išseko dėl logistinio atstumo. Nu, to prasitų negalėjai tik begalybės. Tu vis tiek turi sustoti, susitvarkyti, persitvarkyti, žinai, ten, nes aprūpinimas nutolsta. Tai tas, reiškia, tas polimas jau buvo žymiai efektyvesnis, negu vokiečiai net blogiausiais variantais mąstė ir ypatingai Lietuvos atveju buvo blogai, kad jie sugebėjo forsuoti Nemuną. Ant kurio tikėjosi vokiečiai statyti jau tokią rimtą gynybą. Tai Nemunas ir Kauno miestas, va čia buvo jų gynybinis toks sumanis. Bet jie ten ties dar Suniškių, žinai, persikėlė per Nemuną. Buvom su brigados karininkais nuvykę pažiūrėtų vietų, žinai, kur visą laiką tos kariuomenės persikėlė. Čia tarp Prienų ir Kauno. Ir iki Marijampolės nuvarėti tankai. Nu, tai tada, žinai, teko jiems ten atsitraukti. Realiai gynyba buvo organizuota prie pat Rytprūsių. Tai tas lietuvių, žinai, tų visų reiškia rezistencinių organizacijų, kurios ten buvo Lietuvos laisvės armija ir mažesnės ten grupės, kurios buvo, tai jie manė, kad kaip tik ten ir bus pasipriešimas ant to Nemuno. Ir čia, žinai, turėjo paruošę planus, kaip čia įrengti vadavietes ir kitus dalykus. Nieko neliko. O šiaurės Lietuvoj ta linija nusistojo ties Venta. Mhm. Tai visi tie, kurie ten Lietuvoj labai norėjo su bolševikais kariauti, tai čia reiktų gal juos išvardinti kažką per organizacijos, tai kada Plechavičius kūrė vietinę rinktinį ir buvo atėjo daugiau žmonių, negu jisai galėjo priimti, tai jis nusprendė juos kaip kokią šaulių sąjungą sukurti, nu tokias, ale, kaip čia žodis komendantūra netinka, bet tokius šaulių sąjunga iš esmės. Mhm. Ten visokie nepriklausomybės kovų veteranai ten pateko į tą kategoriją, juos pavadino saugūnais. Nu žodžiu, apsauga, tai saugūnai. Tai tie saugūnai, jie ten buvo, jie dar sugebėjo čia per tuos kelis mėnesius apsiginkluoti, žinai, ten karo metu ginklą netaip sunku gauti, gali nusipirkti už maistą.